Slovenijā. Mums skambā pieteikāt Jēzus pagailījoši mūnies, kurie atrūdi kaip avis be piemens, kaip tie, kurie ir pamesti, pamiršti, kuriems reikia globos. Kai skaičiau būtent tą fragmentą, prisiminau, kaip nesenai Birželio pabaigoje, Alytuje, vyko Lietuvos jaunimo dienas. Ten užsiregistravo ir dalyvavo 6000 jaunų žmonių. Jie irgi turėjo savyje tą, gali pasakyti, kibirkštėlį. Norą padaryti kažką gerą, kažką dorą, kažką ypatingo, įspūdingo, nesavanaudiško. Jiems reikia, tiems jauniems žmonėms, gerų ganytojų. Ir ten buvo ir vyskupai, ir kunigai, ir vienuoliai, ir vienuolės, kurie liudijo apie Dievą. Dažnai ir mes galvojame, koks turėtų būti ganytojas, koks turėtų būti dvasinis tėvas, kaip turėtų elgtis ir gyventis vienuolės, vienuoliai, čia ypač šiais pašviestojo gyvenimo metais. Ir galvojame apie visokiausių brožų. Kažkada skaičiau anketą apie tai, kaip turėtų atrodyti kunigas, kaip turėtų gyventi vienuolis. Ir tarp tų visų brožų svarbiausias buvo tas, kad būtų šventas, kad būtų pavyzdingas, kad būtų tas, kuris turi labai gilų ryšį su Dievu ir apie tą Dievą pasakoja. Ir apie tai ir kalba mums popiežius, šiandien jau šventasis Jonas Paulius II. Sako, kad šiuolaikiniam žmogui nereikia mokytojų taip labai, kaip reikia liudytojų. Ir iš tikrųjų verta, kad mes savo pokalbiuose, kai ir dažnai kalbam apie kunigus, dažnai gal ir patyrėme kažkokių ir neteisingų situacijų, neteisingų, negerų situacijų ir mes susimastytume. Ar mes tik mokame skūstis, dvėjoti dėl kunigų, už ką ir aš mušiausi į krūtinį, nes ne visada esu tobulas, geras, taip kaip ir turėčiau būti, kaip ir aš norėčiau būti. Bet tuo pačiu verta paklausti save, kiek mes meldžiamės už savo kunigus, už tos vienuolius, už vienuolės, už dvasininkiją visą, kurie tarnauja mums, kurie mums rodo viešpatį. Taip, reikalauti reikia. Reikia prašyti, kad ir jie, mes, būtume šventi. Bet tuo pačiu ir savo malda verta, kad mes juos paremtume. Yra toks vienas pasakojimas apie miško kirtėjus. Pas senąjį kirtėją atėjo jaunas mokinys. Buvo labai užsidegęs. Norėjo daug medžių per vieną, kuo daugiau medžių per vieną dieną iškirsti. Ir pagalvojo, kad jis parodys tam senajam miško kirtėjui, kaip reikia tai daryti. Ir nuo ryto iki vakaro, nenustodamas, kirto medžius. O kartais žiūrėdamas į senąjį, patyrusį miško kirtėją, matė, kad jis atsisėdęs ilsisi. Tai dar labiau supykęs, greičiau norėjo nukirsti medį. Dar vieną medį. Vakare pasirodė, kad jis žemėj daug, mažiau medžių iškirtų. Ir prieina prie to senojo miško kirtėjų ir klausė, kaip jums tai pavyko? Aš visą dieną užsirūsti, nes dėl jūsų to poilisio aš dar stipriau, dar daugiau medžių norėjau iškirsti. O senasis patyręs miško kirtėjas pasako, tau atrodė, kad aš sėdėdamas ilsėjausi, o aš sėdėdamas galandau savo kirvį. Taigi ir mes savo maldą prašykime, kad mūsų ganytojai, kad mūsų kunigai, vienuolės, vienuoliai būtų tokie aštrus, ryškus, aiškus ženklai pasaulyje. Dievo atstovai tarp mūsų. Sveikinu visus su pranciškonišku šūkiu, taika ir gėris.